Tomas Dimšai žaidžia kamuolį, Gediminą Maceiną labai mažai naudoja šiame mače Šeškus. Opa! O, geras, geriau minėto užtvara. Čia jokios staigmenos nėra. Sinica turėjo ūgio pranašumą prieš Juškevičių, juo nusprendė nesinaudoti. Stabdo Žanį Beinerį. Įskyrus retus momentus pataiko iš toli Tomas Dimšai, įskyrus retus momentus iš toli netaikliai ir vėl kamuolys prie Niškių rankose. Dimša iki galo, du taškai su pražanga, naudojasi brolių lietumu. Leonavičius parodo tą patį gestą, suprask, reikia reaguoti jo komandos draugams, padėti gynyboje, prieš du, prieš du. Dimša, kaip toli atsispyrė ir... Dar vienas pikenrolas, Bristolis vėl žemyn, Dimšai tai neimotais. Prašo keitimo dabar Tomas Dimša. Kamilis ketvirtoje vietą. Panevėžiečiai turi daugiau pražangų. Va, kur kas turėjo nubėgti ir Dimša įkerta į baudą. Gali vien ženklių skirtumų pralaimėti Vytautas, Tomas Dimša. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.